Gerai, kad mėgstame tą patį. Laisvę, grįną orą ir skaniausią juodą duoną. Kartos keičiasi, ryšys išlieka. Visiems viena Agotos duona. Ar žinai, kiek pasaulinių hitų sukūrė North Current? Kurkime ir aukime drauge. Sveiki, mėly draugai ir tie, kurie nemėly, bet draugai arba nedraugai, bet vis tiek mėly. Seimo sandėlis. Seimo vicepirmininkas Vytautas Mitalas pavadino Seimo sandėlį magišką vietą, turinčią galingą trauką ir buvo teisus. Kaip vienišasis kalnus su savo lobiais, tik dar čia joks slibinas smogas tų lobių nesaugo. Kaipgi atsispirs Seimo narys kelioniai ten ir atgal. 2021-2023 metais Seimo nariai iš sandėlio išsinešė gėrybių už daugiau kaip 483 tūkstančius eurų. Taip, jūs nesuklydot, išgirdo teisingai, už beveik 500 000 eurų. Jei pamenat, garsioji Pepė Ilgakojinė nebuvo daikteliautoja. Rinkdavo pačius įvairiausius daiktus. Bet net jos garsioji komoda su stalčiukais pilnais daiktų neprilygtų seimūnų nešuliams iš sandėlio. Nebejoju, kad kažkiek tų daiktų nuo saldainių rinkinių iki staltiesių nukeliavo pas artimus žmonės. Bet netgi, jeigu viskas buvo išdovanota rinkėjams, skaičius yra nelabai sveikas. 500 000 eurų mokesčių mokėtojų pinigų išleista neoficialiam rinkėjų papirkinėjimui tuose regionuose, kurie Seimo nariui yra svarbiausi. Seimo narys kaip tėtis iš komandiruotės, jeigu jau grįžta, tai būtinai su lauktuvė. Na, pavyzdys sandėlio lyderis valstietis Valius Ažolas. Iš sandėlio per šitos 3 metus pasiėmė 8459 daiktus. Čia praktiškai atskirą suvenyrų kioską galima atidaryti tiek daiktų paėmus. 2020 metų Seimo rinkimuose Valius Ažolas balotiravosi Žemaitijos šiaurinėje vienmandatėje ir antrajame ture buvo išrinktas su 8193 balsais. Vadinasi, kiekvienas jo rinkėjas gavo po dovaną, o kai kurie ir po dvi. Kaip manote, už ką balsuos jie 24 spalį? Už Ažolą, kuris jiems vežė kavą, saldainius ir gintarinius karolius, ar už kažką kitą? Gerų įstatymų iš Seimo narių gali sulaukti, gali nesulaukti. O va, šratinuką ar žvakutę iš Ažolo gausi visada. Kitas klausimas, kaip susijusios sandėlio dovanos su parlamentinė veikla ir reprezentacija. Puikiai galim suprasti dovanojamas vėliavas, įrėmintus nepriklausomybės aktus ar knygas apie parlamentarizmą. Galų gale net ir tos pačius tušinukus. Bet ką bendro su parlamentinė veikla turi šaškių komplektai, šokdynės, netgi nebrendintos staltiesės ar vilnoniai pledai? Galime pagalvoti, kad mūsų jauną demokratiją saugo tik Seimo skėčiai. Ir dar kitas klausimas, kuris netrukus taps labai aktualus. Dar galima suprasti vienmandatininkų pasiaiškinimus, kad jie lankosi savo apygardoje ir veža mažas dovanėles. Bet kur sandėlio gerybės tempia išrinkti pagal sąrašus? Taigi, dabar 5 pagrindiniai Seimo sandėlininkai. Pirma vieta – Valius Ažolas, LVŽS, paimti 8459 daiktai už 28 842 eurus. Rašikliai 3280. Yra žinoma, kad Žemaitijos šiaurinėje vienmandatėje trečdalis eismo įvykių deklaracijų yra užpildoma, pasirašoma greitojo kredito sutarčių ir parašoma mokyklinių rašinėlių būtent su Seimo tušinukais. Šokoladinių saldainių rinkiniai 636. Yra žinoma, kad prekybininkai į Akmenės parduotuvės šokoladukų jau porą metų nebeveža. Visiems užtenka pono Valiaus šokolado. Kavos pakuotės. 566, grubiai skaičiuojant, apie 1/4 tonos kavos. Yra žinoma, kad Mažeikių apylinkėse, jeigu nori pagerbti svečią, tai vaišini ne Seimo kava, nes jos jau visi atsigėrė. Iki soties. Gertuvės ir podeliai 467. Čia suprantama, kavą iš kažko reikia gerti. Skėčiai 78, kuprinės 35, sieniniai laikrodžiai 18. Čia irgi svarbu, privalai žinoti, kelintą valandą atvažiuos Seimo narys su kvepiančiamis žvakėmis. Jų yra 15, gintarinių verinių 12, staltiesės 7. Jeigu šitų būtų daugiau, ponas Ažolas galėtų pagalvoti ir apie nuosavą partiją, staltiesa ir teisingumas. Gintarinės apyrankės 6. Pats Valius pareiškė, kad iš sandėlio ėmė ir ims toliau ir veš į savo vienmandatę, nes maža dovanėlė yra geriau už didelį ačiū. Ir dar žurnalistams papasakojo jautrą istoriją apie seniorę, kuri gavusi kvepiančią žvakę, jam pasakojo, kiekvieną kartą ją užsidegusi prisimins Seimą. Jeigu jums Seimą primena tik degantį ugnis, aš jūsų vietą sunerimčiau. Tokiu tempu varant iki 24 metų rinkimų galima ir po 2 dovanėlės kiekvienam rinkėjui įteikti. Bet kuris susitikimas su Seimo nariu tampa vakarėliu, kuriame Valius Ažolas tampa didžiai dovanį.
Įdomu, kad iš sandėlio ėmimai daiktai vienu metu. Na pavyzdžiui, ąžuolas 23 metų spalio 11 iš sandėlio išsinešė 10 kg kavos, 10 gertojų, 20 skėčių, 20 puodelių, 14 saldainių rinkinių ir 100 tušinukų. Tai kaip, iš esu karučiu turėjo atvažiuoti? O gal įmanoma už parlamentinės lėšas išsinomoti priekabą? Valius pasižymė ne tik sandėlyje, jis už 1400 mokesčių mokėtojų eurų įsigyja 100 sveikatos teisės instituto išleisto propagandinės antivakserių knygos Baimės metas kopijų. Nors Baimės metas turėtų būti tas momentas, kai pamatai Valių ąžuolą ateinantį tavęs link su šita knyga. Ąžuolas dar teisinosi, kad tiek daug išleidžia parlamentinių lėšų kvepiančiam žvakiams ir laikrodžiams, nes važiuodamas į apygardą kurą apsimoka pats. Tik čia Seimo narys švelniai meluoja. Dėmesio pasižiūrėkime, ant 22 metų antrajame ketvirtyje visos kitos jo parlamentinės išlaidos be sandėlio buvo skirtos kūrui. Antra vieta – Dovilė Šakalienė, LSDP, 9070 daiktų už 22784 eurus. Daugiau kaip 9000 daiktų iš sandėlio prigriebusi Šakalienė jau užlėkė per skaidrinam dėl įsigyto nepigaus žaidimams skirto kompiuterio Lenovo Legion. Tada Seimo narė aiškinosi, jog pirko jį montuoti aukštos raiškos vaizdo klipams ir piktinosi, kad tokie kabinėjimaisi skaidrinam akcijos garbės nedaro. Štai kokie mes negarbingi šunsnukiai. Tuo pačiu į savo Facebook'o postą pabrėžė, kad labai atsargiai žiūri į lėšų parlamentiniai veiklai naudojimą ir kažkada kreipėsi į etikos ir procedūrų komisiją, norėdama įsigyti darbui skirtą knygą ir negavusi super aiškaus atsakymo, įsigijo ją už asmeninės lėšas. Labai tikimės, kad tai nebuvo knyga Baimės metais, nes galėjo gauti nemokamai iš Valiaus. Bet iš sandėlio paėmė 9070 daiktų. Skirtingai nuo ąžuolo, Šakalienė savo apygardos neturi. Jie išrinkta pagal sąrašą. Tada labai sunku suprasti, kokiu pagrindu ir kokiais kriterijais remdamasi Seimo narė veža tūkstančius dalykų iš sandėlių. Kaip Prometėjas dievų ugnį, taip Šakalienė Seimo sandėlio suvenyrius tiesiog nešė paprasties mirtingiesiems ir dabar, kaip ir ponas Prometėjas, irgi priversta kentėti. Taip pat tam tikri renginiai, kur, na, tiesiog nuvykus iš tikrųjų supranti, kad tikisi dalyviai, netgi klausia, ar atveju Seimo saldainių, nu, tai išteišinau turbūt gal apie vidurį praeitos kadencijos, kur galima įsigyti už parlamentinės lėšas, reprezentacinių Seimo prekių, ir tikrai tą darau. Taigi taip pat, kaip pas mane atvažiuoja ir svečiai iš Ukrainos, tai tą darau. Jos sandėlio sąrašo pagrindiniai daiktai atrodo taip. Rašikliai ir pieštukai 2701, kava 596 pakuotės, saldainių rinkiniai 503, gertuvės ir podeliai 458, kuprinės 146, kamuoliai 38, kaklaraiščiai 30, gintaro apyrankės 22, pledai 16, šokdynės 14, belaidės kolonėlės 7. Kaip matome, Šakalienei kavos prireikė netgi daugiau negu ąžuolai. Labai įdomiai skamba ir 146 kuprinės, 38 kamuoliai, bei 14 šokdynių. Gal Dovilė slapta uždarbiauja kaip fizinio lavinimo korepetitorė? Kadencijos pradžioje dar daugiau turėdavau įvairių vizitų su kūna su dalyvaudavo vaikai iš socialinės rizikos šeimų, pakankamai tokių komplikuotų situacijų. Tai matyt, pasitarus su tavo komanda, pagal poreikį, kad matydavom, kad galėtų pradžiuginti, kad galėtų būti naudinga, nes nu, tikrai renginio metu norisi, kad ar susitikimo metu, kad tai būtų kažkokia tai reprezentacinė dovana ir prizas, kuris pradžiugintų žmogų, kuris nebūtų na toks formalus. Dar įdomiau atrodo ir kiek į per vieną kartą. Tik pradėjusi kadenciją 21 sausio 11 Šakalienė iš sandėlio pasiima 27 kg kavos. Pernai gegužės 10 28 kg, o birželio 12 iš karto 58 gertuvės. Panašu, kad Seimo narė kuria kava gerovės valstybę. Jeigu norėtumės paklausti kavos, aš pati negeriu, aš jos net negaliu gerti. Tele2 5G namų internetas pirmus metus net 50% pigiau. Visi Šiaulių banko kredito kortelės turėtojai draudžiami kelionių ir pirkinių draudimu. Šiaulių bankas. Visų visų bankas arčiau jūsų. Trečia vieta. Kęstutis Vilkauskas, LSDP. 8,5 tūkstančio daiktų už 19,288 eurus. Žmonėms, nes labai daug renginių, aš esu vien mandatininkas, mano apygarda yra trakų rajonas ir Vievis. Ir įvairūs festivaliai, renginiai, vakaronės, bendruomeninės, plus buvo konferencijų, aš nemažai organizavau tiek pačiam Seime.
Dar vienas socdemas Vilkauskas yra išrinktas Trakų Vievio vienmandatėje. Už jį antrajame ture balsavo 7382 žmonės, vadinasi per 3 metus kiekvienas rinkėjas iš Vilkausko gavo po 1,16 dovanos. Jei gyvenate aplink Trakus ar Vievį, bet nieko nesate gavę, kuo skubiau kreipkitės į poną Vilkauską. Ne, tai kiekvienam neteiksite, pavyzdžiui, žinote, didesnis kultūrinis renginys, pavyzdžiui, ar festivalis, ar kokios nors varžybos, prašo, kultūroje visą laiką tų pinigų trūksta, prizų trūksta, prie tai žodžiu ir taip pat ir išeina. Jo sandėrio laimikis atrodo taip. Tušinukai ir pieštukai 3440, saldainių rinkiniai 802, kava 349 pakuotės, gertuvės ir podeliai 206, kvepiančios žvagės 31, gentrinės apyrankės 18, šilkinės karelės 14, šokdynės 12, vėl šokdynės. Kas ir per ką tiek šokinėja? Šokdynės tai buvo, man atrodo, dvar aš net gaminsiu tikrai. Bet matyt buvo kažkur tai mokykloj ar tai kur kažkuriam tam vaikų renginiui. Vilkauskas ryškus saldumynų lyderis. Jau galėtų pasikeisti vardą iš Kestutis į Rafaelo arba Ferrero. Pagal šitos skaičius jis padovanodavo po vieną saldainių rinkinį per dieną kiekvienais kadencijos metais. Ketvirtoji vieta – Stasys Tumėnas, LVŽS. 7207 daiktai už 18915 eurų. Valstietis Tumėnas, išrinktas Aušros vienmandatėje, surinko 8106 balsus ir, kaip matome, dar ne visi už jį balsavę yra pamaloninti. Dar šiek tiek trūksta. Bet Seimo sandėlio resursai neišsemiami, tad ponui Stasiui te reikia netingėti. O tai yra Seimo nario darbui, tai yra renginiai, konkursai, jubilėjai, kolektyvų ir taip toliau. Tai va, ir šiandien va, pavyzdžiui, ką tik išėjo kokių mokytojų pensininkų pirmininkė ir kviečia į šventę ir ten 12 narių, kurių yra jubilėjai, kurie ten išeina užtarnautą pensiją ir prašo Seimo padėkų. Na, tai prie padėkų suformuoji ir tą dovanėlę. Atsidūręs sandėlyje, Tumėnas nediskriminuoja, ima beveik visas įmanomas prekes, todėl kažkokioje vienoje pozicijoje milžiniškų skaičių neturi. Išskirti būtų galima jo pomėgį kaklaraiščiams 51 vienetas ir laikrodžiams 11 vienetų. Gal dėl to, kad laikas pinigai. Tik jeigu pinigai svetimi, o laikas tavo, kieno tada kaklaraištis? Štai tokia filosofinė mintlė iš sandėlio. Kaklaraiščius kam dovanojat, pavyzdžiui, nes net 51 vienetą esate paėmęs. Na, tai irgi jubiliejus proga, pavyzdžiui, ten kokio kolektyvo vadovas, tai nesaugiai juos pirki, nes tai yra dešėpinė, o yra suvyčių, tai pagal tą segmentą tai ir žiūri ir dovanoji tiem, kam atrodo, kad reikia. Na ir penktoji vieta, Orinta Leiputė, LSDP. 6552 daiktai už 18300 eurų. Penketuką uždaro dar vieną socialdemokratę, kuri irgi išrinkta pagal sąrašą, tačiau turėjo rimtų santykių su sandėliu. Kava 657 pakuotės, saldainių rinkiniai 365, podeliai ir gertuvės 251, skėčiai 95, kvepiančios žvakės 44, belaidės kolonėlės 20. Daugiausiai jūs matome, kad esat paėmus kavos, tai yra 657 pakuotės. Ir saldainių yra 365, tai kaip suprantu, rinkinių nedarot, ar ne? Duodat arba kavą, arba saldainių? Na, turbūt aš saldainių apskritai, nėra taip labai daug, kad esu paėmus, bet būna, kad kavos pakelį, termopodelį įdedi maišelį, tušinuką ir, na, ar nedidi ir padovanojimu. Leiputė tapo pagrindinė kavos nešėja Seime, parlamento barista. Įspūdingai atrodo ir 95 skėčiai. Sunkiausiai Orintai turėjo būti 22 metų sausio 10 dieną, nes iš sandėlio reikėjo paimti 65 pakuotės kavos, 30 podelių, 45 pakaubukus, 70 atšvaitų, 10 skėčių ir 3 gintarinės apyrankės. Turbūt tą dieną jie atrodė kaip gariūnų priekeivė su tom didelėm turginėm tašėm. Ir žinau, būna taip, kad pasiemi kažkokį tai kiekį ir paskui nuo ilgą laiką neėmė, tai neėmė konkrečiai, būtent ta viena proga. Kaip būnėte, būna, kad pasidėdė biure, kažkiek nusivežiu, pasidėdė, kad turėt, nes aš esu ne Vilnietė, tai važiuoju Kaune yra biuras, primamasis, ten irgi kažkiek pasidėdė, atsargai, kad jeigu prireiktų, kad nereiktų važiuoti.
Atskiro paminėjimo verta ir liberalė Edita Rudelienė. Ji į Seimą pateko vėliau, 21 metų gegužės 10 dieną, bet pagal sandėlio kiekius yra labai netoli penketuko – 4104 daiktai už 16807 eurus. Rudelienės fetišas buvo skėčiai, jų iš sandėlio pasiimta 160. Nenusteptume, jei Editos telefono skambučio melodija yra Travis hitas Why Does It Always Rain On Me? Turtingiausias Seimo parlamentaras, multimilijonierius Valdemaras Valkiūnas irgi kropeliavosi, irgi nespjovė į sandėlį ir neplanavo paloninti rinkėjų už savus. Jis išleido beveik 8000 eurų mūsų pinigų. Įdomesni dalykai Valkiūno sandėlio ataskaitoje yra 45 kaklaraišiai, 34 namų kvapai ir 19 kvepiančių žvakių. Kažkaip Seimo nariai į kitą kadenciją bando patekti per kvapą. Stengiasi būti ne tik matomi, girdimi, bet ir užuodžiami. Rezimuokime. Per 3 metus Seimo nariai iš sandėlio pasiėmė prekių už beveik 500 000 eurų ir didžiąją dalį jų sunku pavadinti kitaip nei rinkėjų papirkinėjimu. Kvapelis sklinda nekoks. Gal todėl taip dažnai dovanojamos ir kvepiančios žvakės. Tiesa, jie patys nemano, kad papirkinėja rinkėjus. Būtų keista, jeigu manytų kitaip. Bet čia netrodo kaip koks žmonių papirkinėjimas jums, kad vat, žmonėms dalinat dovanas. Žinot, žmonės taip nemano, bent jau būtų pasakę, aš esu atviras žmogus ir tie žmonės pasakytų, na ką jūs šitas, nebuvo tokių niekarto, kad čia kažką tai įtaka būtų. Ką bendro su parlamentinė veikla turi pledai, šokdynės, belaidės kolonėlės, taltiesės, gintaro apyrankės, kvepančios žvakės ir kiti dalykai? Kas priima sprendimus tokias nesąmonės pirkti ir kodėl taip taškomi pinigai. Ir svarbiausias klausimas, kada iš Seimo sandėlio bus galima pasiimti elektrinį paspirtuką, pokemonų kortų ir šviežių kiaušinių. Nes leidžia įstatymai, ateina stereotipinis atsakymas. Vienas iš būtinų pakeitimų mano nuomonės Seimo narių parlamentinių išlaidų struktūroje būtų šito sovietinio relikto sandėlio panaikinimas arba bent asortimento peržiūrėjimas remiantis sveiku protu ir paliekant dalykus, kurie iš tikrųjų reprezentuoja Lietuvos Respublikos parlamentą. Kas reiškia, kad šokdynės tikrai turi likt. O įsiteikti rinkėjams reikėtų mokytis kitais būdais ir ne už mūsų pinigus. Jeigu jūs deklaruodami pajamas dar nežinote, kam skirti savo 1,2% GPM, skirkite jį Laisvės TV. Kartu mes pasirūpinkime savivaldybių, Seimo bei visų politikų skaidrinimu ir politinių visuomenės švietimu artėjant rinkimams. Skėčių, staltiesių ar šokoladinių saldainių mainais pažadėti negalime, bet kokybiško ir pilietiško turinio visada rasite čia. Tai buvo Skaidrinam ir Andrius Tapinas. Ačiū, iki kito karto. Hei, ačiū, kad žiūrėjot. Arba dar kitaip, ačiū, kad žiūrėjot. Jei norite daugiau panašaus turinio, prenumeruokit Laisvės TV kanalą.